kaip sugrįžti į gyvenimą. Aš užsisėdėjau vienoje vietoje, kaip? Radau ofisinį darbą, nusipirkau automobilį, susikūriau gražius santykius ir atrodo, kad gyvenime man nieko nebereikia. Aš atsikeldavau ryte ir eidavau į darbą, jį baigdavau 6 vakare. Visą dieną prasėdėdavau prie kompiuterio. Grįžęs namo įsijungdavau podcastą arba žaisdavau su PlayStation. Pasipjaustydavau dešrytę su pelėsiu, išgerdavau vyno taurę arba susiplakdavau kokteilį. Ir viską darydavau ant sofos. Net nespėjau mirktelėti, kai praėjo 2 metai. Fucking 2 metai. Tavo ir mano gyvenimas yra toks trumpas dalykas ir mes jį taip praleisim, gulėdami ant sofos. Vieną naktį prieš užmiegant supratau, kad reikia pagaliau kažką daryti ir pakeisti tai ir sugrįžti į gyvenimą. Pajausti vėl jo skonį, nugalėti sušiktas baimės ir kurti. Mėgautis gyvenimu ir pasiimti iš jo kiekvieną suteiktą galimybę. Todėl vėl pradėjau kurti video, kad ir kaip to bijojau. Bijojau žaidinėjimų, bijojau lietuviško snobiškumo ir komentatorių. Bijojau dėl savo užaugusių žandų per tą laiką, kai sėdėjau prieš teliką. Bet sukaupęs jėgas, įveikiau savo baimę ir įkėliau pirmą video. Tada antrą, tada trečią, tada ketvirtą, tada penktą ir jų jau yra 11. Ir kad nesustočiau kurti ir jausčiausi puikiai, man reikia pasitikėti savimi. Gerai atrodyti, valgyti sveikai ir gerai išsimiegoti. Iki vasaros likus 16 dienų turiu padaryti tai, kas ką tik atrodė neįmanoma. Grįžti į gyvenimą. Taigi čia gegužė 16 diena. Diena, kai nusprendžiau, kad... Atsisakau gėrimo, atsisakau rūkimų, nesveiko maisto. Kiekvieną dieną noriu nubėgti po 5 kilus bent. Tada padaryti 100 atsispaudimų, padaryti 100 atsilenkimų. Ir bandysiu viską filmuoti, kiekvieną dieną pasakyti, kaip jaučiuosi. Gal bus juokinga, gal bus įdomu. Nu ir blema, gal pasidarysiu tą savo summer body. Čia šiandien toks atsibūdus noras. Pažiūrėsim, kaip bus rytoj. Taigi per tas dienas aš bėgau su draugais. Vienas, bėgau Klaipėdoje, per lietų, naktį, maratone, boksavausi, kilnojau svarmenį su Antanu, kopinėjau sienų ir klausiau pasaulio vicečempionų. Žaidžiau tenisą, treniravausi su asmeniniu treneriu, sutikau net Valančiūną ir Giovanni. Ir tu klausi, kuom viskas baigėsi? Žiūrėk iki galo ir viską pamatysi. Atvažiavau į Vingio parką, laukiu Deimanto ir varysim prasibėg 5 kilus. Palinkėkit sėkmės, pradedam nuo šiandien. Tai yra gegužės 16 diena. Tai irgi sukalbė. Slimani. Davai, let's go. Einam pasimaištinti. Nereik. Pabėgau 400 metrų. Jau pavargau. Tas tai ramus. Tipo sportininkas, bet jis daug vaikšta. Aš tą mašiną pirmyn atgal. Bėgiokit ir jūs, nebūkit tinginiais. Pirmą dieną bėga jisai, nebūkit tinginiais. Sakyk garsiai. Kau kilometrą. Mes jau reik 6. Nu davai gerai. Davai, iki. Ir kolegų sutinki viską čia. Gal apsimoka bėgiot. Jau yra 5 kilai, bet dar varom iki balto. Pasakysiu, sunkiau yra, negu įsivaizduojant. Bet seniai nesportuota, tai normalu. Ką? Yra. Nežinau, kaip rytoj reikės bėgti. Rytoj dar bokso treniruotė. Kaip jūs išbėga ten maratonus, aš neįsivaizduoju. Savijauta iš 10 kiek? 10. Man 6. Dar man liko padaryti 100 atsilenkimų. Ar man pavyks? Nežinau. Kokie sutvarkyti namai tavo? 10. Dar liko 90. Prisistatyk žmonėm. Esu būsimas Ignas. Būsi. Okay. Esu Raimondas Zavlasevičius. Taip. Čempionas. Sparta gym klube. Turiu šiokių tokių laimėjimų. Esu prof kovotojas ir jau 4 metai esu treneris. Ne. O čia mano dar kolega. Čia. O, kaip tik mum ringas. Jis sako, turiu stovą, va. Pačiam net nereikia. Tai jūs ir boksininkai, ir tiktokeriai. Ir kontento kuriai. Bėgsim lengvai ratukų, čia neskubėsim. Čia mes. Ir 30 sekundžių. Ir tu esi dar irgi, nes juokų kvėpuot, nes aš tai nušu lengvai, mes tai galite iš įsitriau. Va, į boją, jinai, nebėjo. Va, labai gerai, labai gerai. Vaikas ir jas. Mušinėsim 30 sekundžių, 30 sekundžių. Čia net ir laikyti sunku labai žmogus. Jo, jausis. No, bet čia jausis. Jausis jau. Gerai, laikom. Neįtumės. Dirba, nuškart, atvedai. O, kas tik, kaip tu dega? Mes žiūrėjai, kaime. Geriau mūsų negu laikyti. Jau. Prasakinis matymas, atrysim resą.
Bet mes mušom lygiai taip pat, jeigu būna mušom į letinas, tai jau pas mus būna kontratakos, jau mes ten kažką kombinuojam, atakos kažkur per gynybos jau veiksmai atsiranda. Nu, viskas sudėtingėja, bet esmė vis tiek turi pati. Gerai, geriau. Darysim pres? Gerai. Jo, senis įstakom, tai? Ohoho! Gerai. Aha, labai gerai. Sakyk, jau žiūrėti presas. Ohoho! Gerai, bet tu darysi. Žiūrėjau, tu mojo presas darysi. Gerai, gerai, tai. Kaip jauties? Sen, žiūri, gerai, gyvas jaučiuosi. Gyvas, ne, jau. O buvai prieš tai miręs. Žiūri, buvo. Žiūri, gerai. Žiūri, gerai, gyvas. Jau mačiuosi gyvas. Tai kur tau rašyti, jeigu nori žmonės pasportuoti? Jeigu nori žmonės pasportuoti, man gali išti Instagramą, Facebooką. Visur pat. Taigi aš pridėsiu tavo. Tu jo, Ignas. Tikrai dės kažkur mano gerai. Kontaktus. Aš tavo sveikatą. Palsėjau, biškį namie pabuvau. Reikia dabar tuos 5 kilus prabėgti. Žiūrėsim, kaip jausimės. Apibėgau jau 3 ratelius. Tai pagal GPS liko dar vienas. Sakyčiau, kad galiu, bet galiu. Apibėgau vėl 5. Tik šį kartą kažkaip lengviau. 4 kilai iš viso. Beveik nieko nejaučiu ir paskutinius. Tik tai pradėjau ten jau stabdyti. Rytoj, kas laukia mūsų? Dar 5 kilai. Ir kopinėjimas olumis. Dabar reikia dar 100 atspaudimų padaryti. Ir viskas, ir tada galėsime eiti ilsėtis. Lema, kaip padarai, tas geras jau. Va, kokia tikra sportininko maistas. Lenutė pasirūpina, kad iššūkis nepraeitų veltui. Daržovės, vištiena, ogytės, riešutai, vanduo. Mūsų visas racionas. Ten bulvės nekreipkit dėmesio, ten jau po challenge'o darysim kūgelį. O dabar va. Pele, kaip viskas skauda, negaliu filmo žiūrėti. Mes su Linutė važiuojam į Ozą nusipirkti kažką sveikatai, nes aš jau nebe labai paimu. Skauda žiauriai kojų raumenis. Tai galvoju, nusipirksiu kažkokiu ten amino rūkščių, kad taip biškį atstatytų raumenuką. Bijau, kad rytoj jau tų 5 kilų nebeišbėgsiu. Pakopinėsi dar rytoj, tai prasidėsiu. Mankštin, žinai, ant vakaro. Pradėjau sportuoti, vėl reikia kažką atsistatyti. Aš darau tokį challenge dabar. 16 dienų summer body pasidaryti, žinai. Operacija, du. Jis du yra sponikol arba persikis. Tai kur vien reikia plotuvės, tai čia plotuvės. Tai čia bus brangas, reikia į maksimą. Kiek? 3 eurai? Kur? Šita? Tai davai, iššaunu. Po sporto iššauta, ne iš karto šitą. Tai ir galėsiu. Čia tokie cepelinukai yra. Ir aš žiauriai noriu, bet negaliu. Tai pasiėmiau tokį lengvą karbanadžiuką su daržovėm. Kas čia yra? Čia karbanodas. Ką, varau į kopinėjimą. Neįsivaizduoju, kaip ten viskas vyksta. Pirmą kartą varysiu. Skauda viską, aš negaliu paimti. Kaip čia sportuoti? Ką, negalima vieną dieną sportuoti? Nesąmonė. Jeigu darysit, tai darykit bent kas antrą dieną tokį, žinai, sportą. Varau. Nu, čia tavo namai. Čia jau tampa mano namai. Džiugelis šiandien man parodys, kaip čia viską daryti. Sveiki. Du skirtingus būdus šiandien išbandysim. Yra vat bolderingas. Aha. Kai tu lipi nuo pradžios iki pat galo kažkurio tarkim. Okay. Jau štalipė, kur jau su apsaugom lipė ir jau reikia tam tikro saugumo. Pirmą kartą tokius batus esu apsimojęs. Įdomus tokie. Tai jau skaitas, nu, agresyvesnį iš karto. Mes! Labas. Visi traukia ir bum, ir yra, ne? Ne, man čia biškį lengva. Nu, reikia šitą pavaryt. Sustalab. Yra? Ir su kaire. Meč. Meč, meč. Palies. Nice. Su dviem reikia, ne? Bet pa, pa, nice. Nice. Maladės. Tada 6 B plus, dar pabandysim, nes matau pas tai jėgų yra normaliai. Nėra, nebėra. Nebėra, nebėra. Ketvirtas bandymas. Nėra taip paprasta, kaip atrodo. Jeigu dar bandysim, tai geriau įsikliuok šitą. Yra, yra. Nesmagu. Organizuojam dar vieną bandymą. Trečia diena sporto. Skauda, žinok, žiūrėjau. Vienam kartu. Laikys. Nu, davai.
Rinkit žalį. Laikyk. Nice. Ką dabar leistis? Nesąmonė. Šitas geras. Wow. Pabandykit visi. So, ačiū bičiai, pavarėt. Aš dar turėčiau treniruotis kokį pusę metų. Ja, 3 mėnesiai ir jau... Jo. 3 mėnesiai normaliai. Nice. Geras ir įdomus labai sportas, daug jėgų reikalaujantis ir mąstymo, kur ten tą kojytę padėti, kur ta ta ranka. Tai jau toksai užsikabinęs, kai visada maksimaliai varyti. Ir blemą nepasidavau, bandžiau vieną tokią užduotį padaryti, bet nepavyko, nes jau nebėra jėgų prisitraukti, žodžiu. Pailsėjus jau tikrai padaryčiau, manau. O dabar liko 5 kilai ir varysiu į London Grill, aš ausiu lašišas, su ryžiais daug, 2 lašišas, nes tikrai reikia pavalgyti gerai, nes daug sporto. Ir vis dar apmąstymuose, kokį video daryti. Ar čia atskirą daryti, ar vieną, nes nu pagalvokit, iš vieno jau vien laipėjimo galima padaryti, vien iš bokso galima jau video padaryti, aš pabandysiu padaryti vieną. Nesvarbu, ar man peržiūrės daug žmonių tą video, man svarbu, kad jis būtų žiauriai geras, su daug veiksmo, su daug žmonių, labai fainas man pačiam video ir pasižiūrėjimas po daug metų. Su taip gražu bėgti, aš tą galiu. Ir vis kiek bėgi, pastebi naujų dalykų. Tai kažkokia ten nendrė, dar kažką. Na daug liko jau porą kilo tiktai. Nu kažkaip gyvenu, kažkaip užsivedęs dar. Varysiu tol, kol bus užsivedimo, kai jau nebebus. Tiesiog, užtenka. Pailsim ir vėl tada. A dabar kol kas dar. Let's go. Dar 5 dienų, 3 dienos. Žiūrėjom toliau. Ignas šiandien palaipė sienom. Na gerai, palaipė viena ranka, antra ranka. Taip. Kur turi to eilę? Variau su Antanu į kačelkę. Žiauri, ne? Labai sėmė. Kaip boksas tau sekis patiko? O, labai patiko. Jau užsienį parašėjai? Neparašiau. Parašyk. Jau parašysiu, kad penktą netvarysiu. Davai. Jau pakei matus, aš senas. Neįvykdysi tą išrų. Ačiū, kad įvykdysi, taigi tu visada įvykdai. Nu, aš ištingiu, bė. Aš to nepavykdžiu. Bet tai liko tik 11 dienų. Tik 11. Kiek yra mažai 11 dienų? Aš jau gan nubėgsi, mėlė. Ten dar gal, bet jeigu rytoj reikės ir dar ir po rytoj. Pala, tai 15 dienų, 5 km, 7-5, gal 7-5 kilus bus veikęs. Tu kažkaip man sakai, kad daugiau. Kiek? Kiek 7? Jo, iš tikrųjų 7-5. Tai dar daugiau. Ruška čia, jau. Nu bet ką, varau toliau. Tie paskutiniai blema ratai tokie sunkus, jūs neįsivaizduojat. Jau noriu sustoti ir tiesiog paeiti. Varai toliau. Kažkaip nepasiduodi. Liko kilometras gal. Ir viskas. Ir rytoj vėl. Ir poryt. Tokį bičiuką sutikiau, pis pitaką davę. Iš karto tada noris bėgti. Turim dar vieną, šiuo jau 20 km ir 4 dienas. Sporto treneris mano. Seni, ką tik turėjau vandens butelį kažkur prie rankos ir neberandu mašiną. Va, seni. Ai, turnas, eik tu savo. Man senis stogas važiuoja rimtai. Ieškoji žiūrį ilgai. What the fuck? Aš to prasme išlipau, pasidėjau ir tada pradėjau ieškoti, nes tašį neradau. Kaip tu čia iš vis pasidėdi? Čia pas mūsų baras. Kur paspirtukas, brolau? Paspirtukas tai Lenkijai. Lenkijai? Parduotas. Važiavau į Latviją, atsidūrėjau Lenkijai. Bet žinok, po paspirtuku, dabar varyte buvau salėj. 20 km numyniau, kaip nieko, net nepajaučiau. Nice. Nu? 2 kilo. 2 kilo. Okay. Nori sukūs, žodžiu. Tai man reikia paskutinį gelbėjimosi ratą. Jau čia viskas tvarko. Jo. Paskutinis liko gelbėjimosi ratas. Tai aš tai noriu va šito nuvesti. Kitai persinu, negaliu. Sveiki. Labas. Kaip laikaisi? Ką šiandien sportavai? Viską. Aš irgi. Gerai, čiau. Tai džimu, aš tik dėl panų. Pirmas lipsi? Tai tu lipsi. Gerai. 8-7. Seni, koks tu lengvas. Bet čia gal su batais? O, seniai. Kaip be batų būtų 9. Čia labai sunkus batai, čia viską batų daro. Taip. Ką čia reikia daryti? Einame dabar. Ar man patiktų va taip?
Aš pagulėt noriu. Tai Igniukai, tau dabar užduotis šiandieną pasidarysim pilno kūno treniruotę. Tai apeisim viską, bet po truputėlį. Žaizdos yra to vakar, tai nelabai čia jau galėsiu. Reikėtų skaičius ar neturė, nes namie turiu. Nu, sako, darysim plaktuką. Da, babyčkė. Šito dėsit ir krai. Va, tikras, va, per sunku. Keturis atnešta. Įsijausk, įsijausk, tu žvėris, tu monstras, tu fucking halkas. O, pažiūrėkit, kokia bičia. Ui, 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 seni, nepratilpsi, mėgsta. Gerai, išteik. Dirbi, dirbi. Kitiems jokingai atrodo, ką aš... Ja, oi, gerai. Ko tu žvengi? Nebuvo protinga vakar naitį tas solas. Jau skauda rankas visas. Baigiam treniruotis, Antaną, bet reikia dar presą padaryti. Ir bus šiandiena užskaityta. Ačiū už treniruotę. Seni baltas. Baltas? Kodėl tu toks baltas? Aš neįdegęs dar. Ai, tu nebuvai Ispanijoje, va kodėl. Jau, grinai dėl to. Tikrai dėl to. Maladės, Ignėlis. Dėko, varau pavalgys ir bus gerai. Let's go. Kas laimės? Vieni žaidžia, kiti bėga. Let's go, atvarim biškį į palangą. Dar varysim masažą gal pasidaryti, nes vis tiek raumenis turi atsipalaiduoti. 5 kilai penktą dieną. Kojas visai gerai jaučiasi. Pažiūrėsim, kai bėgsim. Ir užsihypinęs, aš jau vakar naktį galvoju. Eau, čia rytoj pabėgsiu, atvarysiu. Praplėdint. 5 kilai. Pavargau. Dėkui, tai reikia nusistatyti kilometražą. Pažiūrėkit, kaip šiandien gražiai bėgu. Pasaka. Ir kažkaip šiandien reikau užsihypinęs, jau noriu bėgti. Ir taip, gal prasimešė tas, kad įmanoma visada nubėgė. Ir tikrai kažkaip norisi net jau bėgti. Kada negalau, kad taip gali man būti. Labas. Jo. Buvo žiauriai smagu bėgti. Pirmą kartą bėgau su muzika, bet pusę kelio tik tai. Nes kai lieka jau porą kilometrų, tai pradėjo erzinti tą muziką, tai išsijungiau tiesiog ir bėgau be muzikos. Aš jau galvoju, gal man daugiau jau bėgti, 5 kilai biškį per mažai. Šiandien penktadienis, nežinau ką veikti. Be tūsų ir vakarėlių nėra ką veikti Lietuvoj. Galvoju, su Lina į kiną nueisim, vandenuką atsigersim ir lauksim rytojus. Darausi pusryčius, porą kiaušinukų, suvalgiau bananą. Ir viskas. Buvom vakar filme. Panas valgė popkornus, aš nei vieno popkorno nepaėmė. Važiuojam į Vilnių ir oras labai nėra, kad būtų geras. Sakoma, pila kaip iš kibiro. Yra viena problemėlė, aš dar nenubėgau šiandien 5 kilų. Tai galvau, tai padarysiu grįžęs, bet toks oras. Ar aš nubėgsiu? Nubėgsiu, aišku. Vilniuje sako, kad nubėgsiu, reiškia, nubėgsiu. Jinai yra mano didžiausia palaikytoja šitam iš kitai. Taip. O jie? Jo, biški. Gal tau skėčiu? Nieko, su skėčiu. Reikindėsiu, tai varau dabar. Mano mama ieško, Ignai, kad nesušlap. O, šiukšlių maišas. Ne, čia celofanas. Žiauriai gerai. Gerai, sakė. Labai. Nu, taip prabangiai, ypač ta skylė tokia. Gerai. Liks. Dar daugiau ryt pradėjau. Ate. Čia. Pradedam. Oras pasaka. Aš bėgiot. Va. Ten žmonės vestuvė švenčia. Uhu. Sveikinu. O čia tai romantika. Šlapia. Kariai kvepia. Neris teka. Bėgi, sportuoji. Tobula. Geriau ir būt negali, blema. Galvau, nebėgsiu atgal per šitos laisvus, bet man patinka grįžti ten, kur buvau. Dega kojas. Aš manau, kad tuos laiptus galima užskaityti kaip plius vieną kilą. Nes nužudė visiškai. Šešta diena, tai 30 kilų jau nubėgau. Aš didžiuoju savim, esu happy. Bėkit, sportuokit ir jūs. Ne tiek, kiek pavargsti, o tiek, kiek širdį gerą, kad padarai. Galvau, šiandien tik tai prabėgsiu 5 kilus ramiai. Gavos, kad pagerėjo oras ir važiuojam į Trakus. O Trakuose susitiksim su pasauliu, Europo, visatos čempionu, Sauliu Riteriu. Man atrodo, giriesi. Aš jį giriu. Jisai giriesi. Ir mes bandysim pairkluoti. Tu ir pažiūrėsim, kai man seksis. Labą dieną. Pagal kalendorių jau toj vasarą, bet dar tai. Ne visai. Tai varam dviese? O tai nenori vienas? Ne. Super hero kadras čia vapšė. Išėjo focus. O, išėjo
tai pamiršau, ką norėjau pasakyti. O tai valti pamiršot? Jo, ir skirtingus irgus baimės. Nu gerai, reikia tą ranką bandyti. Tai jau pasiruošti. 100 metrų valtis. Ponas jau laukia manęs. Dar neturi porininko, bet niek. Vienam neišeisiu. Neišeisiu. Vienas kojytis. Yra nenusėdus. Kojyčiai sugrįžta. Jo, maži batai kažkieno čia. Kuris dabar labiau jaudinus? Žinai, įsivaizduoju, ko galiu tikėtis. Jo. Kiek tas treba? Yra reikalų. Visai smooth. Dabar nebėgi? Nebėgiu. Ne. Bet ta gamtelė, viską, nerealu. Tai va čia kažkur per varžybas šovė draugelis du kartus vėžį. O varėm sprintą, bet vis tiek paėmėm antrą vietą. Treneris, žinai, sako, jūs finišuokit ir jau bus gerai. Mes išeinam iš starto, pirmie einam. Eik tu na, galvoju, varyk, varyk, žinai. Finišuojam, sako, first place, Germany. Second place, Lithuania. Yeah, žinai, visi reikia, Lietuva, Lietuva. Čia? Jo, viskas. Yes, su Europos čempionu. Kaip darai, kai laimi? Kaip darai? Jo, blema, būna bloga. Būna bloga. O, kaip geras su profesionalai svaryt. Tau gerai sekas? Jo? Jeigu kas 3 metus jau kvarkuoji, visai neblogai. Dar vieną reikia. Dar. Jis viską apskaičiuoja. Gražiai atrodo. Jo. Nice. Aš išlipu gerai. Gerai. Aš tik neužsisegiau batų galvoje čia. Na, kažkai. Jo. Pavargai? Nu, ne dar. Girdėjau kaip dusavau. Jo. Ir iš laimės, man atrodo. Aš net per droną girdėjau kaip dusavai. Bet žinok, turiu pagirti. Geriau nei tikėjais? Jo. Drąsiau buvo, žinok, kai jau išvažiavom tenai. Jau supratai, kad moku ir kloti. Supratau, gal vis dėlto matys ir neteks. Na, žiauriai smagu. Ačiū tau, čempionė, už prisimintą vaikystę. Blemo, geras jausmas. Nešu. Leisiu nuvalyti. 7 diena, jau sakykim savaitę bėgu po 5 kilometrus. Labai smagu ir kažkaip darosi vis lengviau. Tai man patinka, tik tai reikia nepasilikti vakarui, nes labai jautingis ir norisi tik tai gulėt lovai. Ypač dar sekmadienį. Tai jau dabar norėjau tai daryti, bet buvau pas Andrių, pasirodo turi mašiną kėdus, maikutė. Tai varbu prasibėgsiu. Man labai patinka, kad visą šitą iššūkio metu bėgo labai skirtingose vietose ir labai daug pamatau. Tai alyva žydi, tai dar kažkas. Faina, kad keičiasi aplinka. Ten žiūrėkit, koks namukas, what the fuck. Norėčiau ten gyventi. Rūpytės mieste. Liko gal kilos pusė. Vilnius, žiauriai gražus miestas, wow. Pekta, dar kartą, daugiau negu reikia. Va ir sukūdau. Ir 7 dienas. Kažkaip taip atrodo bent. Bet grįžti namo pasižiūriu veidrodį. Ai, taip pat. Žiūrėsim gal po dar 10 dienų. Žiūrėk ir mėsiu 1 kilogramų. Važiuojam į kitą dieną. Bet smagu užsibrėžti labai savo tikslą kažkokį. Labai įdomu, kaip pasiekti tai. Kai grįžtu namo, visada dar lieka nepadaryti atsispaudimai ir atsilenkimai. Vakare dažniausiai juos darau. Reikia gal tik persirengti. Prabėgau dar 5 kilus, 8 diena. Atsiprašau, jeigu netikėsit, nes nieko nefilmavau. Kažkoks šiandien be nuotaikas. Pirmadienis toksai. Gal nepavalgiau, šiaip aš netaug valgau šiom dienom. Kas pagrindė daržovės, ryžiukai ir viskas vištiena. Bet bandysime atsilaikyti ir išgyventi. Valgau sveiko maisto. Kapsikonu. Wow. Nu ką, 9 diena. Bėgau žiauriai. Laimingas, nežinau, kad namie ateimantas su Lina daro šaltibarščius, tai po bėgimo skaniai pavalgysiu. Pasilikau, kaip visada vakarui bėgimą, tai reikia prabėgti ir jau tome laisvą. Biški negerai, nes jaučiu dešiniai kojai tokio kaip patempimą, toks kaip per skausmą. Biški jau bėgčiau.
Gal praeis biškį palisės ir viskas bus gerai. Reikėtų aišku pertrauką padaryti, bet jau nedarysiu tikrai. Pažiūrėkit, koks oras. Kaip gražu bėgti. Wow. Sveiki. Nu, paruošta vakarienė. Nieko nėra. Gal šaldytuve bus? Ooooo. Valančiūnas primesk sėdė. Mačiau. Žolė rūpa. Kažką tipo. Taip, bet jis telefonu kalbėjo, tai nenorėjau trukdyti labai. Važiuoju žaisti teniso su Simu Kučiu, žymiausiu treneriu Lietuvoje, žvaigždžių treneriu, Ievos Van Vyru, būsimu arba nebūsimu, nežinau. Pasikalbėsim su juo ir pažaisim tenisiuką. Let's go. Labas. Labas, draugelė. Susipažinkit, legendinis. Legenda. O, ir Tomas treniruoja. Darau. O, visi draugai. Pats vėluoja jau treneris. Su kavyte jisai ramus. Žinai, jau tas lygis pasiektas. Čia tai kavytės turėtum tu atnešti, ne aš sunešiuotis iš savo, žinai. Galėtum ir tu man jau kažkada padaryti. Thanks. Dabar nemėgstamiausia dalis – rinkti kamuoliukus. Kaip sekas treneri man, pasakykit geriau. Labai gerai, laukiu Palangą ir lauksiu jūsų visų Palangoje. Čia reklama jau už kartą? Tenis park. Nieko negirdžiu, per radiją kalbu. Nu ką, sugalvojau pažaisti prieš Simą. Žinai, pasitreniravom biškį reikia. Pažaisti, tai tu žinai galėsiu. Fantazijos LT. Vėl su reklama jisai savo. Čia reiks dirbti. Gerai. Ko, iš kokteilio pieniško. Gerai. Let's go. Davai. Nu ką, pažiūrėsim, ką gali Simus. Nu, ateik pas tėtuką. Šaisi. Šaisi. Ахто! Нули скем, бичи, нули скем. Lygiosios. Lygiosios? Lygiosios, žinot. Ok, draugystė. Kokią reklamą dedam dabar. Subscribe Ignas Lelys čia. Subscribe Simas Kučas. And Ievas Fan. Ievas Fan. Ačiū, Simukai, už treniruotę. Gerai pavarė. Gerai padirbėjai. Susitiksim Palangoje. Nu ką, šiandien jubiliejinis 50 km bėgimas. Per 10 dienų 50 km. Neblogai, 10 dienų. Liko dar tik 6. Galiu pasakyti, kad eiskit bėgiojimo vietą, nes jau atsibuodo ten pat bėgti. Reikia kažko naujo. Liko kilas ir varysiu gerti vandenuko. 11 diena. Šiandien važiuoju į tokią treniruotę. Susipažinsiu su Ignu Bakėjum, bendro vardžiu savo. Jūs tai ten Instagram'e reiškiasi. Labai daug visokių tam pratimų siūlo visiems. Tai galvoju, aš jam parašysiu ir sakysiu, pravės man treniruotę. Tai taip ir padariau. Jisai atrašė, kad 4:06. Tai viskas. Oi. O šiaip, savijautė labai gerai. Jaučiuosi sukūdęs, bent savo. Liko visai nedaug, gal 5 dienos. Negaliu patikėti, kad bus viskas. Visas challenge'as bus įvykdytas. Sakai atvažiuoti čia kažkur ir skambinti. Labas, čia Ignas. Labas, Ignai. Aš irgi Ignas. Čia atidaryti reikia, kažkaip atidarys. Nu, rankom visai atsidaro, tu išlipi pakeli. O, lengvai. Va, sveikos gyvensino studija. Čia yra sportas, mityba ir motyvacija. Nice. Sveikas. Geras, tai čia tavo salė? Buvau kažkada sporto klube. Neturėjau ir, tarpsime, matau ten 100 žmonių. Tipo, visi treneriai dirba asmeniškai ir aš tos galvoju, seni, kokia čia asmeninė treniruotė. Ir kažkaip pas mane buvo keletas sportininkų, kurie tokie, žinai, nenori to. Daug žmonių? Daro kiti žmonės ir panašiai.
Ir kažkaip papuolė šitas patalpas, šitas pasiemė ir pasime pradėjo įti tokie žmonės, kurie labai vertina tą tokį, žinai, kad mes dviese, o ne tipo bendrai krūvoj. Nu ir tada viskas taip pasipylė, tada vienas, kitas, trečias, penktas ir paskui pagalvojau, kad tipo, wow, bet iš tikrųjų, tipo, jiem koks komfortas, jų muzika, jie kaip nori, čia eina praustis, viskas taip, žinai, nėra tokio. Okay. Kaip tu atrodo, kaip tu neatrodo, nu tipo toks, tas sprendimas žodžiu buvo geras. Čia ir rūbų gali pasimta, ne? Va, čia toks klimukas, tipo, nugrinai privačiai. Žodžiu, esmė tokia, turi neskaudėti vapščiai. Nes tai, ką aš daugiau, aš su aktyviniu kauliuotume. Man bus iš tų rūmų reikės, aš noriu, kad jose būtų kraujo, darbonės ir kad, žodžiu, aš galėčiau ten maksimalę patrą. Lietuvos trapa kaip savo sesutė, aš jūs myliu rašuojam žinutę. Niekas man nekiša žodžių burną, trepinu. Dirbu taip stipriai, kad ne maškinėlį sušlapu. Ačiū, Džiovanis, sveiki, pasakotą. Ne, čia Linas, kas gyvena. Ko čia tai? Norėjau pasportuot. O, kokia salė. Sera. Tai čia yra. Vyksta menas, menas, menas. Susūdai tu? Jo? Jėga. Varo presą? Ne, tai yra. Toks. O, geras, mažesnis. Kaip pasinį kartą mačiau, buvo storas. Tai gal pasisverkim? Davai. Tarkim, šortai, maikė, aš visada siūriu arba strauzys, arba nuoga hebra. Nu, ne, panas. Gyvenimo metai? 9.4. Mėnuo. 11, 27. Taip. Tai dabar ką parodė? Tavo kūno masės indeksas. Tai gali pasiskaičiuoti Google tiesiog. 13.4. Čia labai geras rodiklis, nes tai yra viso kūno riebalai. Ir norma vyrui būti yra tarp 10-20, kas yra jau žemiau 10, jau tu jau biški eini į tą jau džiuvimą labai stiprų. Čia yra tavo viso kūno vanduo. Tai norma vyrui yra 7-5. Tai vat nedagirimas yra apie 15%. Ok, tai daugiau vandens, gali, ne? No, tu jį per jį gali jausti. Čia yra tavo raumenys, tai iš 8-4 kilo, tavo 7 kilo beveik yra raumenys. Čia yra tavo kūno sudėjimo tipas, jisai yra idealus, tai yra 2131 kalorija, tai yra tiek, kiek tu turėtum per dieną suvartoti ramybės būsenį, nes sportuojant. Sportuoji dar plus 30%. Čia yra maisto pavidalo, tu turi suvalgyti per dieną tokį. Nemažai šiaip. Šiaip nemažai, nemažai. Bet kai tu išskaidai per 5 valgymus, tai yra po 400. Po 400, tai yra all good. Čia, very nice, number. Čia yra 14 metų, tavo metabolinis amžius 14 metų. What? Čia yra siekiamybė. Ir 2.0, čia yra vidiniai riebalai. 2.0 yra siekiamybė. Vadinasi, pas mane ateina hebra turi 10, 12, 8. Tai 2 pamatyti ir metabolinį amžių 14, tai čia yra... Žinai, aš dirbu ties tom, kad hebra pasiektų tokį rezultatą, tu ateinis tokį rezultatą. Tai aš sakiau jau kiek čia, 11 dienų. Ir kas yra metabolinis amžius 14 metų? Tu dabar 27 metų, kiek tu prastai maitiniesi, pas tai sutrinka medžiagų apykaita, ir ten tu ateini pasisveri ir tau sako, tavo metabolinis amžius 9 metai. Tu kaip 9 metų žmogus, tavo kūnas taip reaguoja. Tu susirgai, jisai ten vat klimsta į tą 9 metų. Nors tau 27. Tu, žodžiu, susižeidėjai, tavo žaizda gyja lėčiau. Tau yra 14 metų. Seniai, va tai. Čia tas pas, kas tipo pirties tą šaktą, tokias sausas malkas mėtė, tu įmetai, po 5 minučių tu vėl turi mesti. Yeah. Tai gaunasi taip, kad tu suvalgiai, tą iškart suvirškiai. Tu ten pasportavai, iškart sixpack. Tu ten padarėjai, iškart krenta. Tokį, kokį tu turi, 2.0 vidinių riebalų, 14 metabolinis amžius, jeigu tau pavyks išlaikyti ten ateinančius 10-20 metų, tokia sėkinybė. Let's go! Molodėts. You did it! Nu, užhypinau čia mane, užmotivavo, bėgsiu čia. Žodžiu, su mūsų mano. Ačiū tau. Malavėts. Nu ką reiškia, ačiū man, ne man ačiū. Ačiū visai hebrui, kurie užsiena tavo sportininkų. Labiausiai ačiū yra tau už tai, kad tu tipo, pakit, bet tu, žinai, ir tu visi haipinai, davai padarysiu. Pradėjai daryti, nesustojai, tiesiai, ir tie žmonės, kurie matė, jie matė, kad tu nesustojai ir ten. Žodžiu, tą, ką tu pasakėjai, išpildėjai, už savo žodžius atsakėjai, neprisimizarinai. Na, dar yra, veikas dievas. Ir galų galia tada pasižiūri savo parametrus, rodiklius ir ta versme, va. Ten, 14 metais vaikys. Tokia treniruotė. Gerai, kad atpalaidavom raumenukus. Dar šiandien bėgti. Visada tingiu. Tai labai tau ačiū, Ignai, už tokią gerą treniruotę, už tiek daug informacijos. Neįtikėtinai, iš tikrųjų, labai daug žinai ir užhypinai mane sportuoti ir nepasiduoti. Tai ačiū tau už tai. O dabar kažkaip reikia iš čia išvažiuoti. Nu va. Yra 5 kilai, Ignelis taip išmasažavo su tais rolais kojas, kad taip easy prabėgau, net nespėjau sumirksėti ir žiūrėk jau yra. Pilmoji dovanas, va, taip gražiai surašyta ir bus bėgimai. Nauja apranga ir nauji batukai. 10 km bėgsim su naujais batais.
Oi, kokie juodi. Nu bet gerai, gal bėgimui kaip tik tokia. Ir prie džinsų dar į anamešą tiks. Šiandien toks oras, ką daryt? Pažiūrėkit. Bėgt ar nebėgt? Gal palauksiu, nu, nes man, kai aš bėgu, visada saulė šviečia. Nu va, 2 minutės, aš sakiau, man visada saulė šviečia. 12 diena, nauji kėdukai. Seniai jau nebetinka. Kokie lengvučiai. Reikiausia jėgsiu tą laiką bėgti. Lengvi kėdukai, vėjas daro įtaką, bet tie 5 kilai, va taip sproksta, nesuprantu. Va, beveik net nesuprakaituoju. Bet nežinau, aš galvoju daryti rytoj pertrauką ir tada bėg 10. Nežinau, ar jūs supyktumėt, ar ne, ar čia laikytųsi jau kaip nuobauda ir nusižengimas. Problema, jaučiu, kad kažkodėl va, kojas skauda. Tai nežinau, ką daryti, ar daryti pertraukėlę, ar ne. Stelkimus darai po šitą pavėjimą? Nedarau, žinau. Reikia daryti. Kaip jos daryti? Ir tau temps per šitą... Tempia, tempia. Tempia? Svarbu, kad ne per stipriai, silpniau, bet ilgiau. O tai tau taip kiekvieną kartą reikia daryti po bėgimo, nes kitaip raumenis neatsipalaiduoja. Šiaip pavaduoja. Reikia pavalgyti, seniukai. Nes organizmas prašo maisto, energijos arba poilsio. Sekso prašo. 13 diena, nelaimingas toks skaičius atrodo, bet ir diena tokia kažkokia be nuotaikos, nežinau, gal dėl to, kad lyja, sninga, oras permainingas, ar dėl to, kad jau biški nuovargis ima ir norisi palisėti. Bet galvojau, ar bėgti ar nebėgti 5 kilus, nes rytoj bėgu 10, tai kažkaip sugalvojau, kad prasibėgsiu, gal nuotaika pagerės, rytoj čirikėlės ir liks dar tik tai 2 dienas ir viskas, ir baigsis iššūkis. Negaliu tikėti. Bus praėję 16 dienų. Atrodo nedidelis laiko tarpas, bet kai reikia tai padaryti, patikėkit, yra reikalų. Nežinau, skauda koja. Aš galvoju, kad rytoj prieš 10 km reikėtų... Blema, jau buvau nustojęs bėgti. Galvoju, ei, pasidarysiu per traukėlę, bet kažkaip, sakau, nesąmonė. Tiek, kaip užbėgau, tai turiu išbėgti kiekvieną dieną. Džiaugiuosi, kad nepasidėjau, kad nejau ilsėtis. Dabar pasilsėsiu jau iš visų jėgų, nes 9, rytoj ryte jau bėgam 10 km. Ir liks dar 2 bėgimai, bus 8-5 kilai per 16 dienų, beveik 100 km. Ir bus vykdytas challenge'as ir galėsim važiuoti į McDonald'ą. Kolegytės. Kas įdomiausia, kad aš šias kolegas sutikau, kai bėgau pirmą dieną savo 5 kilometrus. O dabar kartu bėgsim 10. Nelis apšylęs ir įbėgęs. Nelabai, nieko neskauda. Galva. Galva skauda. Nelvakar. Nelvakar. Visi iš baro. Naujo. Eigas. 4, 3, 2, 1. Nespėjau nufilmuoti, iš naujo padariau startą. Kiek daug bėgikų. Matot? Lemai tūliką nori. Čia ir saulytė išlindo, viskas. Pabaigiam. Šuoliuojam. Followeriai. Jo, sėkiai. Davai, reikia neužsiraut. Reik ir bėgti. Lio, kur čia bėgti? Tai davai, vyrai. Čia pasiryžė, kai liks 2 kilai, kažką sportuoti, tipo... Paimsi motorolerį. Pažiūrėsim pagal staciją. Aš jau galvoju, gal reiks atsilikti. 2 kilometrai. Liko tik 8. Nu ir šiuliukas per 10 kilometrų. Ir jūs galit. Tai kur čia vakar buvai, Arnai? Ne, šitoj buvau, gali šitoj. Kitoje būčiau buvęs, nebūčiau atėjęs. Mano užduotis neatsilikti nuo jų. Tai jeigu tai įvyks, aš būsiu jau pasiekęs. Jo, būsiu pasiekęs savo iššūkį. Neveltai bus bėgta tiek dienų. Nevalgyta, negerta. Nes kažkaip jie čia žiūri, jau didino tą tempą, arba aš lėtinu. Jau 16 km nubėgau. Būt gerai. Nu ką, pitakas yra. Čia mano standartinė bėgimo distancija. Dabar iš naujo pradedam. Opa, ačiū. Sargiai? Vandenėlis vasio. O gytėm kažkokiam? Varam, blema, negaliu pamesti šį. Liko 4 kilai. Neatsilieko laikaus nuo šitų bičiukų. Buvo biškiai įsiveržę, bet aš tokį sprintą. Bum, bum, bum. Ir žiūrėk, jie vėl čia. Liko gal kokie 3 kilai. Biškiai atsigersim. Neįmanoma. Oi, tas amą neatsigerbu. 2,5 dar. Nu, blema. Reikia laikyti. 2 liko. Oh,
paskutinis kilometras. Finišuojam su jėga, kaip sako. Kur rastų jėgų? Paskutinį 500 metrų. Davai, vyrai. Širpuliukai ant rankų. Finišuojam. Eik, tuomet. Davai! Sauliau! Sauliau, varai! Galas! Kas vyčiau? Bliamba, finišiuk atšojam. Žiaur. Šaudorį salakė. Wow. Nevelti atsilikau. Diego. Ne, tai išsilygina. Bet tikslas buvo per greičiau į valandą. Kiek per bėgom? 5-7. 5-7 surbus. Okay. Pabaigai. Nice, pasimėgaudami. Visiškai. Jo, kitą kartą 50. Sveikim. Gerai, tempiukas, ane, kaip pradėjus sportuoti. Puikiai, puikiai, tikrai. Stebinai. Malonių stebam. Labas. Žiūri, faina, kad neįsiveržiam į priekį, o po to lenki visus, taip pat toksai. Bakurėlis 21 kilo. Žurnuolis. Toks geras. Maladiet! Susisporino panas, kad pitaka bėga. Nu viskas, ruošimės linutė. O, štunkė? Tai kada varysi Lietuvos talentus? Ta prasme, Arnai, tu net nepakartoji. Aš vengiu, tai moku. Medalis jau čia, vairan 10 km. Šiaip labai džiaugiuosi, negreipkit dėmesį, kad Lina gale sėdi, jos čia nėra. Dienas gale sėdžiu. Nesi prezidentė. Tai labai džiaugiuosi, kad visas tas dienas treniravausi ir toks atėjo galutinis jau vos nežinai įrodymas, kad buvo verta treniruotis, nes nubėgi ir taip lengvai pasimėgaudamas, savo kolegų nepaleidau, bėgau kartu su jais ir net Saulius sakė, blamo, aš tipo netikėjau, laikiai tempą labai gerai, žinai, tai tipo tai džiaugiuosi dėl to. Viskas liko dvi dienos, dvi fucking dienos. Ir baigsis iššūkis, šitas nesavadėjikas. Aš labai džiaugiuosi dėl jo, labai gera sažijauta, no alko, no fast food, nieko. O tau atrodo, kad šitas iššūkis ilgai jau tipo trunka? Nu kiek laiko tau atrodo, vis tiek ilgiau ar trumpiau? Nu bliam atrodo metus, kur nežinau. Ne, pradžia buvo sunki, tada pirma, antra, trečia, ketvirta ir galvoju, dar čia 10-16, tipo nu belie kiek dienų tipo atrodo. Bet tada jau žiūrėk. 11, 12, 13, vis šiandien 14 jau diena, liko tik tai 2 ir bus baigta. Ai, varysim į palangą, galėsim atsipalaiduoti, aš jau galėsiu ir maikį nusijimti. Tokia ir naktis. Čia yra prieš paskutinis mano bėgimas. Zavet, galiu patikėti. Lena, bet tu, kiek daug reikalų. Pamoja, ten su Jessica inter, va ten dar kažką. Dar į koncertą vagelio, nu žodžiu, belė ką, reikia spėti. Gerai, prasibėgu, toliau derinti reikalų. 15 diena, finito. Ai, kaip gera, jūs ir neįsivaizduojat. Nežinau, jeigu žiūrit šitą video iki pat jau galo, tai noriu padėkoti, kad žiūrit. Ilgas video, aš manau, turėtų gautis. Šiaip tikrai dėkoju, jeigu netyčia pasidalinsit, nes čia visai toks labai svarbus man video. Vienas toks ilgiausių, daugiausiai ištvermės pareikalaujantis, dar tiek pačių jų montuosiu. Tai jeigu negaila, paspauskite tą laiką, pakomentuokite ir pasidalinkite. O šiaip svarbiausia, sportuokite. Neapsileiskite iki mano lygio, kai reikia va tokius iššūkius daryti. Labanakt. Jau nebeliks, žodžius laikas skirs. Mūsų akys nesusitiks iki tol, kol pamirš horizontą. Yeah.
baigėsi mano challenge'as 16 dienų. Sportavau, bėgau ir valgiau tik tai sveikai, negėriau, nevartojau alkoholio ir nerūkiau. Praėjo labai greitai, bet pareikalavo nemažai jėgų, bet aš esu labai laimingas ir patenkintas ne tik, kad jis praėjo tas challenge'as ir aš jį įvykdžiau, o ir rezultatais. Nes per savo gimtadienį aš atrodžiau kažkaip va, panašiai taip. Prieš challenge'ą aš atrodžiau taip ir po challenge'o aš atrodau taip. Tai dar surašysiu čia kilogramus, tai matysit viską. Jeigu patiko šitas video, paspauskit laiką, pasubscribinkit kanalą, nes aš einu toliau montuoti video. Nes šitą video montuoju kokį, nežinau, metus laiką.